Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmai atgyja. Taikomosios dailės muziejuje atidaryta nauja paroda Valdovų rūmų lobynas Lietuvos ir Europos paveldo klodai. Pristatomi unikalūs, vertingiausi archeologiniai Valdovų rūmų radiniai ir istorinės interjerų vertybės – gotikos, renesanso, baroko meno šedevrai. Nebūk abejingas savo šalies istorijai. Valdovų rūmų muziejus – tavo praeitis atverta tavo ateičiai.